Treneris, sveikinimai su pergalė, jūsų komentaras apie rungtynes. Išgyvenom dar vienas rungtynės. Kažko labai neakcentavom, nei jom ruošėmės. Tiesiog atėjom, sakykime, atžaisti, išbėgioti tą savo laiką. Nu, nelabai yra čia prieš ką ruoštis ir taip toliau. Kažkiek taupėm žaidėjas, kažkiek rotavom daugiau, kad pailsinti žaidėjas, kažkiek nestandartiškais penketai žaidėm, bet tik dėl to, kad norėjome tą laiką išdėstyti vienodai. Šiandien antros rungtynės žaidė Venesa Kaukėnas. Kokie įspūdžiai apie ją, negaliu nepaklausti, nes vis tiek legendinio krepšininko Rimanto Kaukėno duktė, tokia lyg ir tęsiasi dinastija, istorija, kaip jūs tą matot? Na, jai sunku, nėra ko norėti, tam vaikui yra tik 14 metų ir kiek mes galim, sakykim, prieš tuos tokius varžovus, tiek mes jai ir duosim to laiko. Pagrindinis momentas yra treniruotės, auginti ją, suteikti jai tų profesionalių žinių, ne moksleivių krepšinio lygos, kad jinai kuo greičiau adaptuotųsi tam profesionaliam krepšinėje. O šiaip tai, nu, noro daug, akis didelės, ne viskas išeina, sakykim, gynyboje, jai iš vis yra labai sudėtinga, tai kažkiek reikia iš kitų žaidėjų daugiau pagalbos jai, tai kažkiek išsibalansuoja ir kitos, bet tai yra normalu, mes esam komanda, mes norim tam jaunimui padėti, mes norim joms suteikti tų šansų, kad kibirkštijos galėtų tęsti savo karjeras ir taip užsiauginti pamainą. Kas nutiko Ugniai Sartutaitį, kurio šiandien nematėm? Ugniai išleidome žaisti rungtynės su dublerių komanda B divizijone, tai nusprendėm, kad didelių žaidėjų rotacijų užteks 4 žmogeliukų, tai tas penktas žmogeliukas kartais pridaro mums nemažai rūpešių, kada reikia tą laiką išdalinti po 20 minučių, tai kažkas turi leistis ilgiau žaisti 3 numeriu ir taip toliau, tai tiesiog nusprendėm, kad jai bus geriau ir komandai be abejo dublerių tikimės, kad jinai padės šiandieną iškovoti pergalę. Livija, sveikinu su pergalę, tavo komentaras po rungtynių. Džiaugiuosi pergalę. Tikrai kiekvienas taškas šiam sezonui yra svarbus, tik šiek tiek sudėtinga žaisti prieš tokias komandas, kadangi pačias įsivėlėm į chaosą. Kaip pavyksta išlaikyti jėgų, nes jau žaidžiat keliantas rungtynes iš eilės ir dar šią savaitę nusimato bendų mačai, tai kaip su tom jėgom tvarkot? Čia didžiausia aplodismentai yra mūsų trenerių štabai. Jie paskirsto laiką visom žaidėjom apylygiai ir treniruotėse tiesiog nepersidirbam. Kaip vertintum savo žaidimą sezono eigoje, nes pradėjai šiek tiek galbūt ne taip, kaip buvom pripratę praeitais metais, bet dabar jau demonstruoji tą formą, kurią ir esame pratę matyti? Ne, buvo tokių duobelių šiam sezone, bet džiaugiuosi, kad grįžtų pasitikėjimas ir ateityje bus tik dar geriau. Coach, your comments about tonight's game? Okay, first congrats Kibirkštis team. I saw many games. And Kibirkštis is always ready for fast breaks, a good fight under basket. That's very important points. And these 2 points is very important. Was very important today. We lose baskets, of course. Petronite is good player. I know she's level. Yes, but sometimes. Our team play faster, ready for pick and pop situations, and we need be more aggressive under basket. No way. And how can you rate the season's performance of your individual players? How they improved so far? What can you say about it? Oh. This season is a very hard season for us. I told you we lose 3-4 players. That's about injuries. And rotations is not good for us. It's too much young players. We need more experience and games like this. That's it. Madra, your thoughts about tonight's game? I think the game wasn't our baddest game, but also we play good defense. Only tall players play better than our tall players, and
we can play better and try to win other games. And yeah, I think the fight was good. What can you learn from such games against Kibirkštis, which is Eurocup team? Kibirkštis was very good team, and I think we can fight better under basket and play faster and better at defense. And yeah, we try to play better game after game.